Įstatymai gimsta, bet smurtas nesiliauja. Pradėjo sūnų mušti dėl to, kad jisai nėjo parnešti alaus. Kirvis ir mama, ir mano alkūnės čia visos yra suvinėtos dėl tų ginčių. Žiaurų sūnaus smūgiai motinai. Jis mane taip suspardė, kad mėnesį gydžiausi. Ar sistema bejėgė ją apginti? Tas pats smurtautojas vėliau yra siunčiamas atgal namo. Norint padėti žmogui, tas žmogus pats turi norėti tą pagalbą priimti. Kada pažabosime smurtą Lietuvoje? Ketvirtadienį, 9:30.